Labadiena visiems, stebintis mūsų šitoj salėje, stebintis per transliaciją. Šiandien mes, mūsų komitetas ir mūsų socialinių reikalų ir darbo komitetas ir jos pakomitis, šeimos ir vaiko gerovės pakomitis, pristatys būsimą konferenciją, kuri vyks čia mūsų Seimo salėje, Seime. Tai yra tarptautinė konferencija, kuriame mes pasikvietėm savo kaimynus iš įvairių valstybių, iš Lenkijos, Vengrijos, Latvijos, parlamentarus ir vyriausybės atstovus, padiskutuoti dėl demografinės situacijos tiek ES, tiek mūsų valstybėse. Kodėl tokia mintis yra kylusi, tai ne vienose diskusijose, tarptautinėse forumuose, kur teko dalyvauti, kilo mintis, kad turbūt verta šiom valstybėm, kurios turi panašų įsivystymo lygį, panašų BVP, labai panašią istoriją, padiskutuoti ir aptarti, kokias priemonės galėtume naudoti, kad pagerinti mūsų demografinę situaciją. Ši konferencija daugiau skirta yra gimstamumo problemai, ne tiek mažiau migracijai, bet iš principo tai tos problemos yra tarpusavė yra susijusios ir reikia ieškoti sprendimo būdų. Tikrai ES valstybės nėra šiuo atveju kokios nors lyderės. Jeigu pažiūrėsime Pasaulio banko reitingę išrikiuotas valstybės, tai pagal gimstamumą visos ES valstybės yra antro šimtuko pabaigoj arba trečio šimtuko pradžioj, tiksliau gale. Tai ta situacija tikrai neramina ir dar 10 metais paruošta studija, ES studija Europa 2030, tokia kurie analizavo būsimą mūsų ES ateitį, kad jeigu mes nesimsime kokiu nors priemonių, tai 2050 metais, norint išlaikyti tą patį Europą, tokį patį ekonominį tvarumą, reikės apie 100 milijonų imigrantų iš trečiųjų valstybių, tam, kad kompensuoti senėjimo procesas. Tai aišku, tai atsiliepia, senėjimo procesas atsiliepia ir mūsų pensiniai sistemai, sveikatos sistemai ir daugeliu kitų. Todėl iš tikrųjų reikia juos analizuoti, jau tam tikra patirtis jau yra mūsų kaimynų ir mes kaip tik norime pasikeisti nuomonėmis, padiskutuoti, kokias priemonės yra pasiteisinusios, kokias priemonės nepasiteisinusios, ką galėtume iš kaimynų pasimokyti, ką galbūt jie iš mūsų galėtų perimti, nes iš Lietuva iš ES valstybių yra tik tarpę tų 7 valstybių, kurioje nuo 10 metų iki 15 metų pagal statistiką Eurostato duomenimis gimstamumas auga. Visose kitose krenta, skaitant Skandinavijos valstybės, ir tas turtingasias valstybės, Prancūzija ir visur ir panašias. Taip, kad daugiau turbūt bus jau konferencijoje diskutuojama, bet tai yra pagrindinė mintis, dėl ko mes norėtume tokias diskusijas ir palaikyti, nes iš tikrųjų yra ko pasikeisti ir patirtis mūsų labai yra daug kur panaši. Dėkoju. Savo ruoštu, kaip šio komiteto narė ir ne pirmą kadenciją dirbantį socialinių reikalų komitete, aš noriu padėkoti kolegai Rimantui Jonui Dagiui ir komiteto pirmininkei Rimantai Šalaševičiūtė, visai komandai, kuri mano, kad tokios diskusijos iš tikrųjų reikalingos. Jos reikalingos tam, kad mes girdėtumėm patirtį, kad mes galėtumėm vėl savo ruoštu nebeieškoti galbūt naujų atradimų, o jau remiantis tą patirtimi galvoti, kaip galime tobulinti nes mūsų veiklą, nes rūpestis dėl ateities, dėl mūsų išlikimo kaip tautos, kaip valstybės, nežinome, kad vaikai, šeimos, jų politika ir mūsų valstybės dėmesys tam, kad suderinti darbą ir motinystę, yra vienas iš svarbiausių dalykų, kad turėtumėme ateitį. Aišku, pareikalauti tam tikros atsakomybės, nes vėlgi, jeigu prisimenant praeitį, kurią turėjome savo politinėje veikloje, kiek sukurta teisės aktų. Ir
arba pradėta kurti ir valstybinė šeimos ir vaiko komisija veikia. Čia atveju Seimo komisija. Veikė ir buvo, tai yra priimti nutarimai. Tačiau jų įgyvendinimas ir ta parlamentinė kontrolė mus skatina dar ir kartą atsigręžti, pasižiūrėti, pagalvoti apie atsakomybės svarbą ir telkti visus ateities veiklai. Ir šitą konferenciją iš tikrųjų, matant ir Latvijos kolegas, ir Lenkijos, ir Vengrijos atvykstančius kolegas, kurie kaip tik ir pasakys, kokią gerąją patirtį jie gali mums pasakyti. Vienas ekskursas. Na štai apie vaikų išlaikymo fondą. Būtent Latvijai buvo pirmieji, kurį jį įsteigė. Mes kartu su jais bendradarbiaudami ir Lietuvoj vaikų, taip vadinamą alimentų fondą įsteigėme. Jį dabar tobuliname, perdavėme sodrai. Ir tai yra tas rezultatas, kad bendrai tarp valstybinis pasitarimas, buvimas kartu, matymas klausimų ir jų spektro, tai iš tikrųjų leidžia dirbti geriau. Susitikimas su Latvijos prezidentu ir Latvijos parlamento nariais, švenčiant mūsų valstybės šimtmetį, kaip tik taip pat buvo nukreiptas ir padėkojant Lietuvos parlamentui, tai vat ir perduodu tą progą Latvijos parlamento pirmininkės padėką už bendradarbiavimą ir ypač socialinėje politikoje. Tai perduodu žodį Rimantei Šilaševičiūtei, kaip to komiteto pirmininkei. Manau, ačiū gerbiamą Rimą. Labą dieną. Na, žinot, su šeima, vaikais ir jos problemomis teko dirbti nuo 2005 metų ir ruošinti šiai konferencijai ir spaudos konferencijai tiesiog pasidomėjau ir tais teisės aktais, kurie buvo priimti tuo metu ir šiandien yra galiojantis. Aš kalbu pirmiausia apie vyriausybės patvirtintą nacionalinės demografinės gyventojų politikos strategiją, kuri labai aiškiai jau tada prieš 13 metų buvo iškėlusi esamas problemas ir labai tiksliai konkrečiai buvo numačiusi, ką reikėtų daryti Seimui, vyriausybei, atskirom ministerijom, žinybom, savivaldybėm, kad gerinti šeimos vaikų apsaugą, stiprinti šeimas, kokiu keliu turėtų būti einama finansuojant ir taip toliau. 14 metais socialinės apsaugos ir darbo ministrė Pabedinskienė, tuometinė ministrė, buvo patvirtinusi nacionalinės demografinės gyventojų politikos strategijos šeimos gerovės srityje įgyvendinimo priemonių planą su finansavimu, atskirom žinybom. Lėšos buvo numatytos gal ir nelabai didelės. Na, plane, aišku, aš pasigėdau kai kurių momentų, kurie nebuvo įtvirtinti. Tačiau vėlgi žiūrint, kaip šitas priemonių planas įgyvendintas, matosi, kad tikrai nelabai kaip, nes visa statistika, kurią mes turime tiek gyventojų atžvilgių, tiek vaikų, kiek šiandien turime, tai yra 18 metų sausio pirmai dienai, tiek santokų visur skaičiai yra mažėjantis, išskyrus kuo galima pasidžiaugti, turbūt ta politika, šeimos stiprinimo politika ir davė rezultatą, kad, na, sakyčiau, nemažų procentų yra sumažėję ištuokų skaičius. Vadinasi, šeimos tampa stabilesnės. Na, šeimos stiprinimo įstatymas, jis buvo rengiamas daug metų ir vis nebuvo politinės valios priimti. Pasidžiaugti galima tuo, kad šiandien mes šį įstatymą turime. Bet vėlgi, jeigu mes pasižiūrime į įstatymo įgyvendinimą, labai aiškiai įstatymas pradeda galioti tai yra kovo pirmą dieną, išskyrus vieną iš straipsnių, šeštą straipsnį, kai įsigalioja nuo rugsėjo pirmos dienos. Kadangi nuo kovo pirmos dienos įsigalioja įstatymas, vyriausybė buvo įpareigota iki vasario 28 dienos parengti įstatymo įgyvendinamosius aktus. Pasidomėjus, kadagi komitetas pamatys tuos įgyvendinamuosius aktus, nes planuojamas posėdis komiteto yra kovo 7 dieną. Tenka nusivilti, kad iš tikrųjų mes iki vasario 28 tikrai dar
neturime ir nepamatysime jų. Tai yra tik viltis tokia, kad vis dėlto turi būti parengta vėlgi nauja programa, kuri turėtų įsigalioti nuo rugsėjo pirmos dienos. Tai šitoje programoje galbūt mes ir rasime atsakymus į tuos klausimus, kurie keliami ir kuriuos norime spręsti per šeimos stiprinimo įstatymą. Sudarant mūsų socialinių reikalų ir darbo komiteto darbo planą pavasario sesijai, mes iš tiesų atsižvelgėme į naujus teisės aktus ir netgi vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymą, kuris nuo Liepos pirmos dienos turi pilną apimtimį veikti, todėl parlamentinės kontrolės dalyje darbo plane numatėme tikrai daug klausimų, kuriuos mes turime aptarti. Ir pirmiausia, be abejo, dėl Lietuvos demografinių pokyčių įtakos socialinės apsaugos sistemai, kas labai susijęs su šiandieninė konferencija ir tomis mintimis, kurios bus išsakytos mūsų komiteto nario ir konferencijos organizatoriaus Rimanto Dagio, manau, ir mūsų komiteto narė vice pirmininkė Rima Baškienė taipogi iškels tam tikras užduotis ministerijai, ministrui, nes taip jau yra, kad tose valstybėse, su kurių patirtimi susipažint galim per atliktą parlamentinių tyrimo departamento analizę, tai yra socialinės apsaugos ir darbo arba socialinės apsaugos ir šeimos ministerijų klausimai. Na ir parlamentinės kontrolės metu žiūrėsime vėlgi dėl kompleksinių paslaugų vaikui ir šeimai plėtros, dėl išklausysime ir pasižiūrėsime, kaip yra įgyvendinami siūlymai, kurios teikė vaiko teisų apsaugos kontrolierius savo ataskaitose valstybės vaikų teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, nes būtent iš šitų ataskaitų taipogi mes matome, kokios yra problemos ir ką galime padaryti, kad stiprinti šeimą ir užtikrinti stabilesnį galbūt gyvenimą šeimose vaikam. Ir tiem vaikam, kuriem mes turime padėti, kad taipogi valstybė turi padėti, kai netenkama šeimos pagalbos. Ir būtent ir žiūrėsime ir tų vaikų interesais, darysime svarstymus, vertinsime ir be abejo teiksime siūlymus. Labą dieną visiems. Nuoširdžiai noriu padėkoti mūsų komiteto pirmininkei ir pakomitečio pirmininkui iš tikrųjų už aktualią temą šios dienos ir tarptautinį konferenciją suorganizuotą, kas yra labai būdingai svarbu ir Lietuvai irgi. Priimta daug gražių puikių įstatymų, vaikų teisų pagrindų įstatymų, šeimos stiprinimo įstatymas ir kiti dalykai. Bet jų įgyvendinimu iš tikrųjų matyti skiriam truputėlį per mažai dėmesio ir apie tai reikėtų kalbėti ir apie tai reikėtų šnekėti ir tai reikėtų kuo greičiau spręsti. Mane taip suintrigavo toks dalykas rūpestis dėl ateities visuomenės. Kas yra ateities visuomenė? Ateities visuomenė tai ir mūsų ateities šeimos. Kas yra ateities šeima? Tai ir mūsų dabartiniai darželinukai, moksleiviai, kurie mokinasi mokyklos gimnazijos ir matyti. Pirmiausia, reikėtų tą dalyką daryti, kad švietimo pertvarkai vykstant dabar, tiesiog reikėtų integruoti švietimo programas, būtent šeimos formavimo, daugiau apie šeimą kalbėti, daugiau šnekėti apie atsakomybę, kuriant šeimą, apie dalyvavimą socialiai atsakingos šeimos veikloje ir taip toliau. Tai ir vienas iš pagrindinių ir kertinių mūsų valstybės turbūt dalykų, tai būtent švietimas, mes tai esam pripažinę, bet šeima per švietimą tai irgi yra labai labai svarbus dalykas. Atsakingi būsimi tėvai gali užaugti tik darniuose, tvarkingose, dabartinėse šeimose. Vienas iš dalykų ugdant yra palaikant atsakingas šeimas ir būtent blaivus gyvenimas arba priklausomybių mažinimas. Seimo priimti nutarimai dėl alkoholio prieinamumo mažinimo, ten amžiaus draudimas, toliau laiko apribojimai įsigijimui, akcizų padidinimas, viskas tas yra gerai ir sakyčiau labai gerai, bet tai mažina tik tai
pasiūlą. O mes norim pasiekti rezultatą tokį ir turbūt reikėtų siekti tokį rezultatą, kad mažėtų paklausa. Jeigu šiandien mes turim Lietuvos gyventojų 2,8 milijono pagal statistinius duomenis ir jie išgeria 25,3 milijono dekalitrų alaus, jeigu per 30 dienų moksleiviai apklausus suvartoja alkoholio per mėnesį laiką, penktos klasės vaikai 11%, iki tol, kol pajunta, reiškia apsvaigimą, toliau reiškia septintos klasės vaikai, jau 23% vaikų yra, kurie ir paragavę alkoholio, devintokai aplamai apie 60% tas skaičius siekia. Tai irgi ir problema, ir mes negalim tikėtis tos problemos nespręsdami ateities šeimų, darnių, tvarkingų ir blaivių. Todėl matyti tos priemonės, kurios kartais dažnai kalbam ir siūlom apie vien tik tai amerikoniškus svaigalų teiksmus, priverstinį gydymą, tai nėra tie dalykai, kurie tuos klausimus išspręs. Tam reikalingas irgi didžiulis švietėjiškas darbas. Žinoma, Seimo plenarinių posėdžių metu pasiūliau įgyvendinti vieną pilotinį arba porą pilotinių projektų Lietuvoje priklausomybių prevencijos ir priklausomybių mažinimo tematiką, bet pasiūlymas buvo atmestas, bet labai džiaugiuosi, kad Plungės rajono savivaldybė rado galimybę iš savų lėšų, savo iniciatyvų pasitvirtinti savivaldybės taryboje programą šitą ir dabar ta programa jau yra įgyvendinama. Ir programa apima labai plačią apimtį. Nuo švietėjiškų dalykų darželiuose mokyklose iki asmenų priklausomų gydymo, jų gražinimo į darbo rinką ir reintegraciją į visuomenį. Taigi matau, kad tokie veiksmai, va, tokie dalykai, konkretūs dalykai po įstatyminių tų aktų dokumentų šviesoje, kurie gali būti gyvendinimi konkrečioje savivaldybėje, regionuose, įstaigos įmonėse ir turėtų stiprinti mūsų šeimas ir kurti emociškai tvirtus ir atsakingus mūsų ateities visuomenės piliečius. Ačiū. Prašom, galbūt klausimų. Nežinau, kokia yra praktika, ar Seimo nariai vienas kito gali klausinėti, bet šiaip įdomu. Žiūrėkite, čia kokius tris kartus nuskambėjo labai keista, bent man seka, kuris skamba taip, demografinių pokyčių įtaka socialiniai sistemai. Nu, tarsi ir dokumentuose Seimo beje tai prašoma, tai vis dėlto norėčiau sužinoti, ar demografiniai pokyčiai veikia socialinė sistema, ar socialinė sistema veikia demografinius pokyčius, kur priežastis, kur pasiekmė. Nes gal visos bėdos tame ir yra, kad priežastį su pasiekme supainioji ir tada viskas lyg ir aišku. Deja, jeigu iš tikrųjų turbūt senėjantį visuomenę, tai yra žmonės, kurie ir pačią visuomenę, ekonomiką ir, ir mūsų socialinę sistemą ir nuo jos struktūros, nuo jos sudėties, tai yra daug kas priklauso. Mes puikiai suprantam, kad senėjančia visuomenė yra automatiškai didėja išlaidos sveikatos apsaugos, socialinė apsauga, nes problemų ratas didėja. Tai yra didžiulis spaudimas mūsų ES valstybėm ir mums taip pat. Todėl tas pasiekmes yra artimiausių metų bus labai smarkiai apčiopiamas. Dabar konferencijoje mes, aišku, detaliau apie tai diskutuosim, bet galiu pasakyti, jeigu mes pasižiūrėsime, čia toks bus vienas grafikas pademonstruotas, kad jeigu mes pažiūrėsime, kiek valstybės ES išleidžia BVP, socialinės sryčiai ir koks yra gimstamumas, tai pamatysim, kad didelio skirtumo labai nežymus augimas iš esmės. Jeigu mes, čia labai didelės investicijos, o rezultatas yra toks labai, labai, labai sakingas. Taip, kad vieno šito faktoriaus, turbūt socialinio faktoriaus, mes neturėtume vieno kaip tokio sureikšminti. Jis yra labai svarbus ir tai yra mūsų šeimos įprinimo įstatymė, bet turi būti kompleksas priemonių. Ta prasme, ne tik tai socialinės programos, bet lygiai taip pat ir pagarba šeimai, jos statuso klausimas, lygiai taip pat švietimo klausimai, tai yra kompleksinės priemonės. Nes žiūrint į pasaulį, tai vat, čia vat buvo minėta kolegos, kokia mūsų ateitis, tai jeigu žiūrėsiu pagal gimstamumą, čia vat, kur geltona šviesi, čia yra didžiausi vaikų jaunos visuomenės paveikslas.
Dėja, mes esam senoji visuomenė ir kalbėti senoji visuomenėje, kad mes vien tik tai konkurencingumu jas aplenksim, kurį laikotarpį galbūt mes technologinį pranašumą turėsim, bet puikiai suprantam, kad jauni žmonės greičiau įsisavino kompiuteris negu mes, vyresnės kartos žmonės. Tai visą tą reikia labai žiūrėti kompleksiškai, turbūt ir šeimos politika, ir demografinė politika. Negalima žiūrėti iš vieno tik tai taško. Socialiniai, kai jūs minėjote, socialiniai klausimai yra iš tikrųjų svarbus, bet remia vis tiek, bet remia ir kiti veiksniai ir požiūris visuomenės, ir mūsų pačių nusiteikimas, prioritetai visuomenės, pagarba šeimai, kuri dabar yra susviravusi. Tai tas turbūt yra veikia irgi ne ką mažiau ir tą turim kartu įvertinti. Tai aš dar vieną klausimą turiu. Tiesą pasakius, aš visai ne to klausiau, nu, bet tarkime. Jūs rašote, čia pono Dagio yra citata iš to pranešimo apie šios dienos konferenciją. Negalime sau leisti šeimos socialiniai politikai skirti tiek pinigų, kiek gali vakarų Europą. Tiesą pasakius, mes turime sprendimų mokėti iki 2 metų ten tas išmokas, kurie pranoksta visą pasaulį. Mes esame pirmi pagal, nu, mano supratimu, totaliai absurdišką sprendimą, bet tai vakarų Europą tikrai nuoširdžiai sako, mes negalime išleisti, pavyzdžiui, tie patys Britai ir daugelis žmonių, kur tarp kitko gimstamumas didesnis negu pas mus, ilgiau negu 18 savaičių. 20 savaičių Europos parlamentui nepasiseka pramušti jau nuo, man atrodo, 2002 ar 2003 metų. Mes padarome tokį neproporcingą sprendimą ir turim tai, ką turim. Tai tada nereikia meluoti, kad mes negalim sau leisti. Mes galim sau leisti. Mes galim sau leisti, ką tik nori. Kas po to gaunasi? Nu, tai čia jau kitas klausimas. Tai dėja, gerbėjau kolegė, dėl šito jūsų minėto įstatymo, tai būtent to įstatymo pasiekmėjai mums ir pavyko išlipti tos demografijos. Gerbėjame Maldeikienė, jūs elkitės padoriai, jūs paklausite, aš mėginsiu atsakyti, jūs aišku viską pasaulyje labai gerai žinote, geriausiai išmanote, bet aš manau, kad jūs tos ryties neišmanote. Tai demografinė krizė pas mus buvo 2002 metais. Ir buvo gimstamumas vienai moteriai buvo tų beveik vos siekė 1,3, dar žemiau, tai yra išmirimo riba. Dabar jinai yra 1,7 pas mus, yra auganti šiuo metu. Dabar dėl motinystės išmokų aš irgi galvoju, kad mes buvom visą laiką lyderiai, mes buvom vieni iš lyderių. Dabar, kaip parodė Seimo analizės departamento surinkta medžiaga ir mūsų analizė prieš konferenciją, daugelis valstybių jau mus beveik ir lenkia. Tai šitoje vietoje jie irgi tas priemonės perėmė savo, kaip efektyvės, kaip reikalingas, ir tai yra faktas, o ne šiaip pagalvojimai. Aš vis dėlto leisiu savo pasakyti jums, kad 2001 metais ponė Stankūnienė, kur yra viena garsiausių Lietuvos demografių, parašė knygą, kurioje labai aiškiai nubraižytas grafikas, kas atsitiks apie 2007-2008 metus. Apie tai nekartą šnekėjo visi mokslininkai. Aš ne viską išmanau, aš kai ką išmanau ir aš skaitau knygas, o ne pezukas man į galvą atėjo. Tai va, toje knygoje parašyta, kad apie 7-8 metus tas poslinkis, kuris atsitiko Lietuvoje 10-mečio pabaigoje, kai pradės gimdyti vyresnės moteris, mano kartoj gimdėme 19-20, kaip ir aš ir jūsų žmonos, pradės gimdyti vėlesnėme amžiuje. Ir nereikia sau vėlgi maišyti priežasčių su pasiekmėmis. Kartais verta kolegos skaityti knygas mokslininkų. Tai aš kaip mokslininkas, o ne savo mokslis, galiu pasakyti, skaitant knygas reikia jas suprasti. Ačiū, kaip visada, jūs esat mandangi ir korektiška. Nu, matot, kokiam atmosferai tenka dirbti. Klausimas. Tai ką, aš tikrai noriu palinkėti mūsų konferencijai normalaus darbo. Ten bus rimti ekspertai, žmonės išmanantys savo sritį, o ne manantis, kad jie viską gerai išmano. Mes irgi turbūt darom savo ir klaidas, ir įvairius visi mūsų sprendimai pasiteisina, bet tikrai ne vienas čia save nelaikom visą žinių.
ir mėginam judėti į priekį. Aš savo ruoštu tiesiog noriu pasakyti, kad čia akivaizdus pavyzdys, kad Seimas, demokratija, galimybė pasakyti savo nuomonę, tai vyksta ir tai natūralu ir mes tą gerbėme. Kiekvieno Seimo nario, kiekvieno čia šitose parlamento rūmose norinčio kalbėti ir diskutuoti pozicija yra gerbtina, mes priimame tai, tačiau mūsų šios konferencijos tikslas yra telktis ir vienytis, nesiskaldyti, o galvoti, ką galime gero padaryti dėl mūsų ateities, o susirūpinimas yra didžiulis. Ir jeigu bent vieną krislą surasime dar vienam žingsniui į priekį, dar labiau tobulinsime darbus, dar labiau bendradarbiausime, pasiremdami patirtimi, tai bus naudinga vienu ar kitu ekspertu. Griežčiau ar švelniau pasisakančių šitoje temoje nuomonės bus išgirstos, įsiklausyta ir svarbiausia, kad mes turėtumėm pozityvą veikti ir turėti rezultatą. O rezultatas bus tada, kada mūsų šalis, mūsų Lietuva išliks kaip tauta, turėdama didesnį gimstamumą, stiprias šeimas, požiūrį į vertybės, apie ką mes labai atsakingai kalbėjome ir švesdami valstybės šimtmetį. Ačiū.